savaitę. Sveiki visi krepšinio įstruoliai, grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną ir netrukus jūsų dėmesio ketvirtosios BetSafe LKL ketvirtfinalio rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir Kauno Žalgirio. Rungtynėsas Janavičius. Želionis perima kamuolį. Ir sodina žiūrovus. Grūmėsi Kevano su jo dėla, pasiruošęs padėti Jusikas. Net trys klaipėdiečiai šoko prie Kevano. Trys tai per daug. Jau tavo pražanga. O jo dėla gali atakuoti Karolį Lukošiūną. Aišku, erdvės ten nėra. Čia metai. O, įmetimą. Ir pataiko nuo vidurio linijos. Ginasi žalgiriečiai, bet stengiasi taip gintis. Puiku! Mama! Benas Griciūnas. Išsikeitimas ginamaisiais. Pameta kamuolį Milaknis. 4 sekundės dviesi. Puikus Dainiaus sprendimas. Ir Mileikio taškai. Neįsinybau. Ypatingai, kuomet Neimanis žaidžia taip neužtikrintai. O čia ir klysta Neptūnas, Websteris. Taškai. Na, labai drąsiai. Sezoną. Ir Neptūnas ne... Čia dabar! Jis buvo tarsi jau matyta praktika, bet na, Neptūnas irgi žino, ką gali planuoti Websteris. Išmaudo Gailius Websterį. 3 taškai. Wow, vėluojate. Abi baudas. Na, iš to didelio noro. Žalgiris padarė 11 klaidų. Per 15, 16 minučių. Neptūnas šioje kategorijoje kur kas užtikrinčiau. 4 iš 7 miniai. Wow! Wow, wow, wow! Koks minkštas metimas. Ir kai šias rungtynes pasakė, jog tikiu pergalę, aš galvoju, jog treneris juokauja. Tai, kad jį prakilėti visą pirmą dalį, bet trečiam, ketvirtam kelinį tarti žodį. Mineikis! Vardant dievo, tėvo! 3 taškai! Perzina gynyboje Lukas Lekavičius. Intensyvumas žvėriškas. Gailius. Yra. Yra. Dar vienas tritaškis. Su gero. Leimanį išmuštas kamuolys. Na, Leimantis atsgatės. Atrodo, krepšinio atstovas kartais. Ir kokiai Žalgirio penkete pasirodė. Lukošiūnas iš toli. Vienas taškas skiria komandas. Koks svarbus metimas Žalgiriui. Pirmiausiai. Pažiūrėsim, ar paskui pereisi asmeninę. Neptūnas. Kevano taškai su pražanga. Ir Žalgiris įsiveržė. Bet su juo lieka jo gėla. Želionis taškai. Dainius Adomaitis suspaudęs kumštį, nes Neptūnas. Leimanis krašte laukia kamuolio ir gauna Mineikis. Meta iš toli. 3 taškai. Labai daug. Gailius puikiai. Nybau griūna. Jo gėla Lekavičius. Dabar kabinamas kamuolys. Idealiai sukomunikuoja. Nemažai sekundžių sudegino šeimininkai. Lukas. Ir Karolis Lukošiūnas. 3 taškai. Gailius Radiškis. Žalgiriečių bandymą išsigelbėti šioje dvikovoje. Nesėkmingi. Ir Klaipėdos Neptūnas jau pradeda šventę Švyturio arenoje. BetSafe LKL ketvirtfinalio serijos su Žalgiriu rezultatą 2-2. Dainius Adomaitis dar kartą padaro neįmanoma. Klaipėdos Neptūno vyrai iš nežinia kokių išteklių šiandien sugeba antrą kartą parklupdyti 11 kartų BetSafe LKL čempionus.